это Барлиги плюс Дустепы. Ничего, Слагантрас. Заброшимтас, Родоман. Дагингус, Хайлайтус, Кейс. Ланга, Стала, Компас ir Lėkštės Vidurys. Taip, dabar... Skaičiau, plus 3 stepai, gal daugiau. Hui žinės, nematau meteringo. Kas aprodo, kad apšį viską sudegė. 100, kas aprodo. Na ir plus 1,7 jau atsiranda peršvietimas Lėkštės Vidury. Langas vis dar peršvistas, kaip ir buvo, tik stipriau. Taip, slogas 2 ant plus 0,3 exposure. Turėtų būti tamsų. 100 zebra rodo, kad langas vis dar peršvistas, visa kita ok. Na ir plus 2. Stipriau peršvistas. Tik centras, tik langas. Aukštas labai peršastas.